Na, o kad geriau pažinti savo emocijas, kviečiu jūs kartu jas tiesiog įvardinti ant savo kitos rankos 5 pirštų. Tebūnie pats pirmasis pirštas emocija pasišlikštėjimas, žinot tokią emociją. Ir iš tikrųjų jūs galbūt esate matę arba galite visi kartu pasižiūrėti su šeima, su tėveliais, su mokytais animacinį filmuką, jis vadinasi Išvirkščias pasaulis. Ir ten būtent 5 herojai, 5 emocijos gyveno kiekvieno žmogaus, kiekvieno vaiko, kiekvieno suaugusio galvoje. Ir būtent taip mes šiandien ir pabandysim tos pirštus įvardinti. Tai pirmoji emocija būtų šlikštulys, gal atsimenat, arba pasišlikštėjimas. Ir kaip mes ją išgyvenam, pabandykite dabar kiekvienas atsiminti. Ir kam jinai reikalinga? Jeigu mes sakom, kad visos emocijos yra reikalingos, jos teikia mums tam tikrą informaciją ir mes galime kažko išmokti, tai lėktuvys reikalingas tam, kad galbūt įspėja mus apie kažkokį pavojų. Galbūt mes, kad neapsinuodytume nuo tam tikro maisto. Ne? Arba galbūt atgraso nuo tam tikrų reiškinių. Tai štai ir skirta bazinė emocija kiekvienam žmogui. Antroji – baimė. Pagalvokime apie baimę, na, kam jinai reikalinga mums. Taip pat labai svarbi emocija, kuri mus apsaugo. Jeigu mes neturėtumėm baimės, galbūt mes netgi negalėtumėm išgyventi, ne, mes kažkur taitumėm, susižeistumėm, nesaugiai per gatvę perėtumėm, galėtų mus nutrenkti mašiną ir taip toliau. Taigi labai reikalinga emocija. Svarbu tai, kad na, žmonės dabar linkia labai daug bijoti, kada nėra iš tikrųjų jokio pavojaus. Tai štai, kai mes galime analizuoti savo emocijas ir jeigu jūs iš tikrųjų vardinat, kad tai yra baimė, tada mes jau galime pradėti galvoti, ar jinai yra reali, ar ne, ar jinai iš tikrųjų mums grėsia, ar kažkas tikrai gali nutikti. Tai štai trečioji, ta būtų, bet tokia dar gal tas didelis pirštas, būtų pyktis. Ir iš tikrųjų, na, pyktis mums reikalingas, kad mes turėtumėm daug energijos ir galėtumėm įveikti tam tikras kliūtis. Nes dažniausiai pykstame tada, kai mes kažkas tai nesutinka su mūsų nuomonė, kažkas tai galbūt, na, užstoja mums kelią ir mes negalime kažko pasiekti. Tai štai ta trečioji emocija. Ketvirtoji būtų liūdesys. Ir liūdesys iš tikrųjų, kada apima, mes, na, tikrai norime pabūti vieni, norime, kad niekas mūsų galbūt neliestų to momentu, norime galbūt išsiverkti ir tai yra svarbi emocija, kuri leidžia mums tarytum, na, išliūdėti, ar mes kažkokio daikto netekome, ar draugo, ar kažkas tai galbūt išsiskirimas įvyko, ar mes kažką pametėm ir štai čia yra tokia netekties emocija. Ir pati paskutinė, žinoma, džiaugsmas, kada mes jaučiamės tokie pasitikyti savimi, norime bendrauti, norime galbūt šokinėti, ta tokia emocija. Tai štai visos tos 5, jos yra iš išvirkščio pasaulio, jos yra visos tokios pagrindinės. Kai jūs, jau naudodamėsi 5 pirštų taisykle, bandysite analizuoti savo emocijas ir kai jūs užčiuopsite, kuri galbūt viena iš jų yra, arba jūs ją išgyvenat šiuo metu, galite tiesiog suspausti tą pirštuką. Taip, aš jaučiuosi džiaugsmingas, arba galbūt aš liūdžiu, arba aš labai pykstu, arba galbūt man yra labai baisu, aš esu pasišlikštėjęs. Ir jūs, na, dar turėsite tokį vieną metodą, kaip dar geriau suprasti savo.